Tai va, ko aš čia dar noriu, žinai, žmogaus norai neriboti. Tai va, norėčiau, karočią, su šitu traukiniu, žinai, kur važiuoja per visą Rusiją, karočią, ten 3 savaitės, kai važiuoja ir galima pamatyti dykumas, stepės, ten tundras, viską galima pamatyti, karočią. Tai va, su šitu traukiniu norėčiau vieną reisą padaryti, nu, į kurią nors pusę ir po to kaip nors tenai su lėktuvu grįžta atgal, karočią, į šitą, nu, į Lietuvą, žinai. Aš savo vaikystėje tik tai buvau kažkur išvažiavęs, bet taip trumpai, tik kiek aš Lenkijoje buvęs, Kaliningrade ir Latvijoje, nu ir viskas. O to pasaulio aš nematęs. Nu tai ką aš galiu, blėt, pamatyti per šitą jebaną internetą, nach. Blėt, 15 metų namie sėdžiu, Bibi žino, kaip čia tuos pinigus susidirbti, kad, blėt, viską galėtum sau leisti, kur aš nežinau, nach. Čiui lengviau, blėt, pažinčių gaut, negu užsidirbti pinigų, supranti, ant visko, blėt. Tu pagalvok, kiek pasaulis gali pasiūlyti, o aš čia, blėt, prie kompo 15 metų sėdžiu. Pasaulis viską gali pasiūlyti, bet kaip čia reikia paimti viską tą, žinai? Huli, aš čia turiu kažkoks pusbomžis zadrotas būt, blėt, supranti? Tai va, nach.